Labas rytas. Labas rytas visiems ir visoms susirinkusiems ir susirinkusiems. Iš tikrųjų, šiandien turime tokią labai šventinę, pozityvę progą. Ne visada iš Seimo tokios pozityvios žinutės kaip šiandien, bet iš tikrųjų turime didelį įvykį Lietuvos parlamente ir apskritai Lietuvoje, Vilniuje prasideda nuo šiandien pasaulio moterų politinių lyderių suvažiavimas ir laukia iš tiesų didelė programa ir daug svečių. Čia mes esame įvairių frakcijų Seimo narės, kurios sudarome delegaciją šitame pasaulio moterų lyderių susitikime. Jų, aišku, yra ir daugiau, bet dėkui toms kolegiams, kurios prisijungė. Ir mes iš tikrųjų norėtume ir pristatyti labai trumpai tiek patį renginį, tiek kontekstą, tiek ir labai atskiras konkrečias temas, kurios liečia Lietuvą ir moterų, su moterų situacija susijusius klausimus. Tai gal labai trumpai reikėtų pasakyti, kad šitas renginys šiemet Lietuvoje vyksta neatsitiktinai. Mes minime savo valstybės atkūrimo ir modernios valstybės sukūrimo šimtmetį. Ir čia kai kurie pamiršta, jog būtent 1918 metais, kada įsigaliojo ir laikinoji konstitucija, Lietuva buvo viena pirmųjų pasaulyje suteikusių moterims balsavimo teisę. Moteris balsavo rinkimuose į Seimą, kandidatavo, netgi pirmam steigiamojo Seimo posėdžiui pirmininkavo Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Ir iš tikrųjų Lietuva tuo metu kūrė labai progresyvios ir atviros valstybės pamatus. Šiandien mes turime galbūt instrumentus ir politinės teisės. To nekvestionuoja niekas, tačiau yra problemų, apie kurias pakalbės mano kolegės. Aš gal dar trumpai apie renginį. Tai iš tiesų Seimas kartu su prezidente ir prezidentūra organizuoja šitą renginį ir mes laukiame labai aukšto lygio svečių. Į Lietuvą atvyksta, į šį renginį atvyksta Kroatijos prezidentė, Maltos prezidentė, Rumunijos premjerė, buvusi Latvijos prezidentė Vaira Vike Freiberga, buvusi Latvijos premjerė Laimdota Straujuma, buvusi Naujosios Zelandijos premjerė Helen Clark, Čilės prezidentė, buvusi taip pat Kosovo prezidentė, ministrės iš įvairių pasaulio valstybių, tokių kaip Ruanda, Kenija, Haitis, Gana, na ir parlamentų narės iš viso pasaulio, iš tolimiausių pasaulio kraštų. Tai šitas renginio kontekstas yra svarbus ne tik Lietuvos kontekste ar Europos kontekste, jis yra svarbus pasaulio kontekste. Ir iš tikrųjų mes turėjome ir gerokai padirbėti kartu su prezidentūra ir Seimu, su vadovais valstybės, kad šitas renginys įvyktų Lietuvoje, nes patikėkite, buvo, kas norėjo šį renginį organizuoti kitose valstybėse. Iš ties temos, apie kurias kalbėsime šitame renginyje, bus labai įvairios. Nuo dalyvavimo politikoje, darbo rinkoje, bet ir taip pat bus paliestos inovacijų ir technologijų temos, sveikatos tema, švietimo tema, taikos tema. Tokia atrodo globali, galbūt bendra frazė, bet iš tikrųjų jinai aktualiai yra tiek mūsų regionui. Turime situaciją Ukrainoje, beje, atvažiuoja ir buvusi premjerė Julija Timošenko į šį susitikimą. Tai turime situaciją Ukrainoje, bet visoms politikėms, kurios iš įvairių pasaulio kraštų atvažiuoja, tai yra svarbi tema dėl jų galbūt kaiminystės ir jų regiono. Tai iš esmės yra tokie pagrindiniai dalykai. Mūsų moterų situacija politikoje yra tokia nei per daug bloga, nei per daug gera.
vidutiniška, sakykime. Esame 90 vietoje iš 190 valstybių pagal moterų parlamentarių skaičių, 21% mūsų yra dėja mažiau negu praeitoje kadencijoje. Tačiau matyti savaime nei lytis, nei amžius nėra vertybė. Ne. Svarbiausia, kokius sprendimus atneša tas dalyvavimas ir įvairūs tyrimai rodo, kad kuo daugiau moterų politikoje, tuo, na ir kuo tas Seimas ar parlamentas yra įvairesnis, tuo sprendimai priimami yra įvairiapusiškesni ir labiau pamatuoti. Netgi yra sociologai padarę tam tikrus tyrimus, kad moterų dalyvavimas politikoje ir įsitraukimas į sprendimų priimamus koreliuoja su socialinės atskirties mažėjimu, geresnių konfliktų sprendimų, didesnių moterų įsitraukimų į darbo rinką. Tai aš padariau tokią mažą įžangą ir dabar perduosiu žodį Seimo vicepirmininkiai Irenai Šiaulieniai, su kuria mes iš tikrųjų dalyvavome praeitais metais Islandijoje panašiame renginyje ir jinai mums papasakos daugiau konteksto. Prašau. Dėkuoju. Gerbiama Aušrinė. Aušrinė pradėjo konferenciją, todėl kad šiame parlamente yra jinai moterų parlamentarių grupės pirmininkė ir tokiam formate, kaip pradedam šią konferenciją, mes dalyvavome pernai Reikjavike vykusiame moterų lyderių, politikos lyderių, reiškia, forume Islandijoje ir tai buvo neatsitiktinai Islandija, todėl kad iš visų pasaulio valstybių geriausių rezultatų moterų lygybės prasme, lyčių lygybės prasme yra pasiekusi Islandija ir atiduodant tą pagarbą, reiškia, toks forumas buvo rengiamas Reikjavike ir turiu pasakyti, kad ta prasme Islandija, na, kad reklamuoti save, pateikti, padarė viską, jo lab, kad Islandijos prezidentė Vigdis Viena Bogdotir, jinai ir tapo pirmąją moterim prezidentę pasaulyje. Buvo jinai pagirtame šitame forume, apdovanota, kaip ir daugelis kitų moterų politikos lyderių, kai kurios iš tų lyderių, kaip minėjau, Šrinė dalyvauja ir Lietuvoje vykstančiame forume. Man, kaip parlamentariai su stažu, teko dar dalyvauti taip pat Islandijos Europos formate rengiamuose moterų forumuose ir susitikti su Vigdis Viena Bogdotir, kada jinai dar ėjo prezidentės pareigas, sulaukė didelio jinai pripažinimo Islandijoje ir atlikdama prezidentės pareigas tokio pripažinimo, kad net berniukai klausdavo, ar jie gali tapti prezidentu. Reiškia, kaip buvo pakeistas ir tautos mentalitetas, ir požiūris, nes iš esmės visuose šituose pasaulio lyderių forumuose, ko jie reikšmingi, kad moteris pasiekusios politikoje atitinkamų aukštumų, jos dalyjasi savo patirtim ir tiesiog praktinę patirtim. Kaip, nes visos susiduria su tuo stereotipu visose valstybėse, kurį reikia įverkti, peržengti kritišką požiūrį į moterį, nes, kaip nekeista, beveik čia visos tiek mes dalyvaujančios žurnalistės yra moteris. Už tokį solidarumą reikia jums dėkoti, kad jūs atvykote, reiškia, betarpiškai į šią konferenciją, nes dėja taip yra. Ir patys vyrai išmaikštauja, kad vyrui užtenka būti kažkuo, moteriai reikia būti viskuo. Nes tu turi turėti ir kompetenciją, ir vis tiek visų pirma tu esi vertinama kaip moteris. Ir jeigu vyras su klupo nepadarė, ko nors neįveikė iškilusios problemos, taip pat ir politikoje, laikoma, kad problema buvo labai didelė. Jeigu moteris, tai yra nedovanotina, nors bendra tendencija pasaulinė yra, kad 60% absolvenčių yra moteris universitetų. Reiškia, pagal išsilavinimą pradinime etape startinės pozicijas moteris niekiek neatsilieka ir lenkia vyrus. Kalbant apie
pasaulinės tendencijas, Lietuvą ir tuo pačiu apie įvykusi forumą Reikiavike, reikėtų pasakyti, tie duomenys iš esmės nėra pasikeitę, praėjo visų labo tik pusmetis, nes forumas vyko lapkričio pabaigoje praėjusių metų. Vyriausybių, tarp vyriausybių narių moteris sudaro tik 19,1%, vyriausybių vadovių moterų yra 5,7%, ir valstybių vadovių, tai yra prezidenčių, 7,1%. Ir tarp parlamentarų, reiškia, siekia apie 30%. Taip pat Reikiaviko forume buvo akcentuota, jeigu tos tendencijos išliks ir nesikeis, moterų ir vyrų teisės susilyginti gali tik tai po 50 metų. Išlikus tom pačiom tendencijom, tai yra 2070 metais, bet kaip ir demokratijos procese, jeigu kalbam, kad pusę visuomenė sudaro moteris, reiškia, ir demokratijos procese yra atoslūgiai, pakilimai, atsitraukimai, taip ir kovoja su moterų teisėmis ir lygybės įkime, taip pat tas procesas yra pulsuojantis. Aš nebenoriu kartuoti statistikos ir ką pastebėjo Aušrinė, kalbėdama apie situaciją Lietuvoje. Tai geriausia procentinė išraiška buvo pagal 2012 metų mūsų Seimo rinkimus. Aukščiausias moterų reiškia, procentas, mes siekėme beveik 30, atrodo, 4, jeigu aš neapsirinku. Atsiprašau, 34 teisingai procentus viršėjom, dabar dėja esam tik tai 30%. Minėjo, kad pasaulinėje statistikoje mes 90-oje vietoje, bet pagal europinę statistiką ES mes esam truputėlį geriau. Esam truputėlį geriau ir nors Estija ir Latvija mus lenkia priekyje, Lietuva yra, reiškia, su 40%, apie viduriuką. Grįžtant prie Reikjaviko sesijos metu, reiškia, taip pat kaip ir Lietuvoje, vyks moterų pasiekusių didelių laimėjimų apdovanojimas ir šitame Reikjaviko forume buvo taip pat apdovanota mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri dėkojo Islandijai už Lietuvos nepriklausomybės pripažinimą pirmoji ir taip pat akcentavo, kad tokie suvažiavimai yra labai svarbus, nes parodo, kiek yra pasiekta ir ką dar reikės pasiekti. Ir ar viskas galima moteriai, žinoma, galima, jeigu pati moteris pasirengusi ir pačios moteris yra pasiruošusios aukoti, nes politika reikalauja aukoti labai savo privatų gyvenimą, peržengti tai ir paradoksas yra tai, ir mes Lietuvoje patyrėm, kad dažniausiai, kada moteris ateina į aukščiausias pozicijas politikoje, krizių metu vyrai saugo save, o dėja, matyt, vėlgi netmestina yra ir ta moters prigimtis biologinė, mes gimdom vis tik tai mes dar naują kartą ir tas gebėjimas negalvoti apie save, o galvoti apie kitus, tas įgimtas, tiesiog duotas. Jis suveikia, reiškia, ir politikos procese ir jeigu norim keisti situaciją pasaulyje, žinoma, reikia pradėti nuo nacionalinio lygmens, nuo tada galima kalbėti apie regioninį lygį ir, žinoma, apie tarptautinį lygmenį. Man, kalbant dėl įspūdžio Reikiavike, tai, žinoma, labiausiai patiko moteris politikoje, reiškia, tai nebuvo plenarinė, daugiau tai buvo, kas bus ir mūsų Lietuvos forumo darbotvarkiai atskiros sesijos metu ir kada buvo betarpiškai galima klausti, debatuoti su moterim, kurios praėjo po 12 ir daugiau išliko aukštuose postuose, susidūrė su vairiom situacijom, kaip savo konkrečiais pavyzdžiais, reiškia, kaip moteris politikės išgyveno
išgyveno tai ir kas jom padėjo, jį buvo debatuojama taip pat dėl moterų atstovavimo problematikos politinės rinkimų sistemose, tai yra debatuojama ir mūsųse. Ne visos politinės mūsų partijos turi kvotų sistemą ir forume taip pat buvo keistasi, ar tai gerai ir blogai, nebuvo pasakyta, kad tai blogai, kad kito kelio tam, kad proveržis būtų politikoje, reiškia, ta kvotų sistema yra sveikintina, jinai būna kaip starto aikštelė, bet žinoma, jeigu moteris neturi davinių arba nedirba, nesistengia, vien ta kvotų sistema išgelbėti negali. Taigi, grįžtant prie mūsų Lietuvos, turėčiau pasakyti, kad Lietuva, pradėjusi savo nepriklausomybę, procesą atstatymą, valstybės, modernios Lietuvos valstybės kūrimą. Ir istoriškai mes niekada nebuvome ir Europos mastu moterų teisių prasme atsilikę, pakrašti, net mūsų šimtmetį pažymint jau Aušrinė kartojo, moteris buvo, dalyvavo ir apskritai kalbant apie mūsų valstybės kūrimo tėvus, tai buvo labai pažangų žmogų, nes labai progresyvus mūsų politinė sistema ir konstitucija pirmoji ir pirmasis steigiamasis suvažiavimas pagal politinės normatyvinę politologinę teoriją. Tiesiog valstybės visa sistema, jinai buvo moderni, adekvati ir moterų pirmasis suvažiavimas įsivaizduoja 1907 metai. Mes nepriklausomės laikais jau surengėm du moterų suvažiavimus, minėjom moterų šimtmetį ir ypatingai po nepriklausomybės atkūrimo moterų pakilimas buvo labai didelis, platus, intensyvus, daug nevyriausybinių organizacijų. Mes buvom sukūrusios moterų informacijos centrą. Pirmosios vidurio rytų Europoje priėmėm 1928 metais lygių galimybių įstatymą, kuris buvo pagrindas, įkūrėme ombudsmeną, tai mes turim Seimo kontrolierę, įstatyminę bazę. Paskutiniais metais daug yra priimta kovojant su smurtu artimoje aplinkoje, žinoma, veikimo mechanizmas, kaip jis veikia dar iki tobulumo toli, bet manyčiau, kad moterų teisėm įstatyminių lygmenių Lietuvoje yra tikrai nuveikta daug ir turime daug kuo pasigirti. Ačiū Jums uždėmesi. Dėkoju. Na, iš tikrųjų dabar pereisim prie tokių gal konkretesnių sričių apie mūsų Lietuvą ir aš noriu perduoti žodį Rūtai Miliūtei, kuri yra didžiausias šiuo metu valdančiosios frakcijos viena iš narių, galbūt būsima lyderė, linkime to. Rūta, apie ekonominį įsitraukimą ir darbo rinką mums pakalbės. Labas rytas visiems, dėkui Aušrinė. Tikrai džiaugiuosi, kad šiandien ryte mus šitas forumas suvienijo moteris iš skirtingų frakcijų prie vieno stalo, nes forumo ir yra tikslas sujungti moteris į vieną tinklą ir paskatinti moterų bendradarbiavimą ir didesnį įsitraukimą į politiką ir užėmimą ir aukštesnių postų. Šio forumo šūkis yra laikas dabar, 100 priežasčių veikti, man atrodo, priežasčių, kodėl moterų reikia daugiau politikoje, galima būtų įvardinti ir gerokai daugiau, bet norėčiau paminėti bent keletą. Tai abiejų lyčių įsitraukimas yra būtina sąlyga demokratijai, juk visuomenės didžiąją dalį sudaro moteris tikrai, jų nuomonė, jų poreikiai yra ne visada atspindimi ir priimamuose sprendimuose. Ir tik įtraukus daugiau moterų į politiką, galime tikėtis, kad demokratija bus skaidresnė, atspindinti visos visuomenės poreikius ir kaip jau buvo gal ir minėta, kad sociologiniai tyrimai sako, kad moteriam dalyvaujant politikoje mažėja ir socialinė atskirtis, korupcija, ryškėja didesnis moterų įsitraukimas į darbo rinką. Ir nepaslaptis, kad
moteris politikoje yra labiau linkusios kreipti dėmesį į gyvenimo kokybės gerinimą, į moterų šeimų būtent poreikių atspindėjimą ir yra linkusios labiau bendradarbiauti. Jeigu moteris dalyvauja derybose, tai net ir sakoma, kad yra labiau tikėtina, kad pavyks pasiekti ir tvaresnių rezultatų ir ilgiau besitęsiančios taikos. Kalbant apie tai, kokie sprendimai priimami dabar mūsų politikoje, tai pavyzdžiui, toksai kaip mokytojų etatinio apmokėjimo įvedimas yra mokytojų būtent atlyginimo kėlimas yra labai svarbus ir moterims, kadangi visgi didžioji dalis dirbančių būtent šioje srityje yra moterų. Ir tai prisideda taip ir prie atlyginimų skirtumo mažėjimo. Nes mūsų šalyje statistika sako, kad tas skirtumas yra apie 13%. Jisai Europos kontekste neišsiskiria labai daug, tai nėra ryškiai didesnė atskirtis negu kitose šalyse, bet visgi tas skirtumas tarp vyrų ir moterų atlyginimų jisai vėliau atsispindi ir gyvenimo kokybėje, nes atitinkamai dėl mažesnio atlyginimo moterų vėliau pensijos būna taip pat ir mažesnės, o turint omeny, kad moterų gyvenimo trukmė yra didesnė, tai ilgesnė negu vyrų, jom tenka ir su ta mažesnė pensija gyventi ir ilgesnį laiką. Tai kalbėti apie moterų ekonominį įgalinimą yra tikrai labai svarbu, apie moterų lygesnį būtent darbo apmokėjimą, nes tai suteikia ir daugiau socialinių garantijų, didesnės galimybės moterim būti labiau savarankiškom, dalyvauti šeimos gyvenime, ne tik tai būti atsakingai už tas dažnai stereotipiškai laikomas moteriškas būtent atsakomybės, bet būti kaip dviem lygiai teisiam partneriam, vienodai ekonomiškai prisidedančiam prie šeimos gyvenimo, tiek ir būtent auginant vaikus. Kalbant taip pat apie paslaugas šeimom ir pagalbą auginti vaikus, tai irgi yra labai svarbu suteikti vienodas galimybės ir vyram ir moterim, nes vėlgi, kuo ilgiau moteris yra nedarbo rinkoje, kuo daugiau jinai laiko praleidžia augindama vaikus, vėliau tai taip pat atsispindi ir atlyginime, kadangi tuomet moteris yra sukaupusi mažiau darbo patirties, jie yra po pertraukos sunkiau galbūt įsilieti į darbo rinką ir vėlgi ilgalaikėje perspektyvoje tai gali reikšti, kad moteris atlyginimas gali būti mažesnis negu vyro. Tai yra vat, keli aspektai, kuriuos mums tikrai svarbu turėti omeny priimant sprendimus Seime ir ieškoti sprendimų kartu. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad dažnai problemos, kurios yra tokios socialiai jautros, jos kelia diskusijas, bet galų gale moteris iš skirtingų partijų, iš skirtingų pozicijų, mes visgi suprantame, kad tai yra svarbu nepriklausomai nuo to, kurią pusę atstovauji. Nes visgi moterų klausimas yra vienas iš tų, kuris dažnai mus suvienia. Tai būtų toks trumpas komentaras. Dėkui. Aš tik noriu pasakyti, kad čia dar yra nemažai mano kolegių, kurios nori ir turi ką pasakyti. Tai tiesiog stengiamės labai koncentruoti tos pasisakymus ir aš iš tikrųjų turiu užleisti dabar pasisakymą didžiausios opozicinės frakcijos nariai, Monikai Navickienei, kuri irgi daug dirba socialinėje srityje ir turi ką pasakyti. Labas rytas, na visų pirma, turbūt sveikinu mus visus, kad toks forumas vyksta būtent Lietuvoje, mūsų šimtmečio metais ir apie 100 priežasčių veikti būtent moterims, tai yra labai svarbu. Aš manau, kad atsižvelgianti tai, kokios yra ekonominės ir demografinės mūsų šalies, o ir visos Europos perspektyvos, didesnis moterų įgalinimas, bet kuriuo atveju yra mūsų visų bendras tikslas, tiek vyrų, tiek moterų, kad abiejų lyčių įsitraukimas būtų vienodas. Daugelis dalykų jau yra pasakyta, aš tikrai nesikartosiu, tačiau pabandysiu galbūt apžvelgti tai, kaip aš suprantu moterų politikių arba sprendimų priėmėjų atsakomybę. Ir ta atsakomybė, mano supratimu, yra didesnis įgalinimas ir suteikimas galimybę rinktis, moterims pasirinkti.
ką jos nori daryti, kaip jos nori kreipti savo gyvenimą, kokią jos nori turėti karjerą, ar jos nori būti labiau namuose su savo vaikais, ar jos nori siekti profesinės karjeros, būti nepriklausomos finansiškai ir užsitikrinti savo profesinius įgūdžius. Man atrodo, kad laikas keičiasi, jis diktuoja šiek tiek naujus gyvenimo požiūrio dalykus ir gaila, bet ir Seime mes šiandien vis dar kartais susidurėme su tam tikrų stereotipinių mąstymų, ką turėtų daryti moteris, ką turėtų daryti vyrai, kokios būtų tinkamos pareigos vieniem ir kitiem, tačiau lietai, bet užtikrintai mes einame link to, kad matome, jog nėra kito kelio ir jo negali būti. Ir aš pati kaip parlamentarė inicijavau keletą dalykų, kurie mano supratimu yra svarbus. Jau ir visoje Europoje, tarkim, to paties socialinio ramščio viena iš direktyvų yra būtent darbo ir šeimos įsipareigojimų derinimas. Manau, tai yra labai svarbu. Ir teko pastaruoju metu priimti keletą įstatymo projektų arba jų pateikti, kurie mano įsitikinimu tikrai padėtų šeimoms, mamoms arba tėčiams, kurie pasirenka būti su vaikais, geriau derinti darbo ir šeimos įsipareigojimus. Tai paskutinė iniciatyva buvo, kad dirbantis vaiko seneliai galėtų paimti motinystės arba tėvystės atostogas susitarus su tėvais, jeigu abudu dirbantis tėvai nori greičiau sugrįžti į darbo rinką. Taip pat ir Lietuvoje galiojanti sistema mamadienių, kad būtų tolygesnė, kad būtų galima mamadienį pasiimti ir toms šeimoms, kurios augina vieną vaiką, ne tik tai du, kaip galiojo iki šiol. Taip pat paskutinė iniciatyva yra, kad būtų galimybė mamoms pasiimti, dirbti dalį laiko ir pirmaisiais vaiko priežiūros atostogų metais. Tai yra, kad jeigu yra toks noras, kad įstatymiškai jisai nebūtų ribojamas, būtų galimybė pasirinkti, ar tu individualią veiklą, ar pagal darbo sutartį, bet dalį laiko galėtum grįžti į darbo rinką. Ir mano supratimu, kad būtent tokios parlamentinės iniciatyvos, kurios laisvina galimybę šeimoms rinktis, kaip joms derinti savo darbo įsipareigojimus, šeimos ir būtinius įsipareigojimus, gali padėti moterims jaustis laisvesniems, priimant tam tikrus sprendimus. Žinoma, labai daugelis dalykų yra susijusių su lyčių stereotipizavimu, čia tikrai dar turime daug ką nuveikti ir mes, ir kitos valstybės, kas priklausytų teoriškai daryti moterims arba vyrams. Mano supratimu, mes turime tolti nuo šitų stereotipų, bet stipriausia galbūt ir didžiausia mano žinia šiandien, ko mums trūksta, vyrų įsitraukimo. Kad ir šiandien, šitą konferenciją, kad ir į kitus sprendimų priėmimus, mums labiausiai trūksta vyrų, kurie būtų įsipareigoję moterų įgalinimo advokatai. Kad jie kalbėtų, turėdami savo autoritetą, turėdami savo aukštas pozicijas, turėdami valdybos pirmininko kėdę, kad jie atsistotų ir pasakytų, kad jų nuomonė tai yra prioritetas. Ir šiandieną mes pačios, žinoma, kalbame, kalbėsime apie tai, kaip galėtumėm labiau įgalinti ypač silpnesnes moteris, kurios šiandien dar nėra priėmusios sprendimo, rizikuoti, žengti žingsnį link profesinio pasitikėjimo arba link kito savo pasirinkimo. Mes jaučiame tą atsakomybę, mes tą darome ir darysime, tačiau aš manau, kad mums tikrai trūksta didesnio vyrų įsitraukimo tiek į sprendimų priėmimą, tiek ir į būtinius šeimos iššūkius. Ačiū. Dėkoju, Monika. Taip išėjo, kad visi šitą pusę suteikiu žodį, bet taip susėdame. Lietuvos socialdemokratų frakcijos narė Rasa Budbergytė, prašome jums žodį. Pabaigti tikrai pritardama tai savo pagrindiniai, Monikos pagrindiniai minčiai, kad mes turime vyrus. Jų mąstymo klišę sulaužyti, kad jie suprastų, kad ir vyrai Lietuvoje gyvena blogai dėl tos priežasties, kad mūsų valstybėje, mūsų visuomenėje nėra pusiausvyros. Lyčių lygybės indeksas rodo, kad šalyse, kur moterų teisės yra neužtikrinamos, vyrų bloga sveikata, bloga psichologinė savijauta, trumpas gyvenimo amžius, trukmė priklauso žymę dalimi nuo to, kad mes moteris kartais esame tikrai apkrautos tą dvigubą naštą, už kurią mums nemoka nei valstybė, nemoka nei vyrai. Todėl aš norėčiau trumpai pakalbėti apie mano nuomonę labai svarbų aspektą, ko trūksta mūsų valstybėje šiandien dieną. Mes gyvenam vis dar kapitalistinėje visuomenėje
ir tikrai judame labai labai mažai žingsniais į priekį, kurdami gerovės valstybę. Ir šiandien, man atrodo, tarp politikų ir tarp moterų, o juo labiau tarp vyrų, trūksta labiausiai ir supratimo apie tai, kaip mes galime kompensuoti moterims už jų sunkų tą dvigubą darbą, kurį jos dirba ir savo tiesioginiai darbovietiai, ir namuose prižiūrėdamos ir augindamos vaikus, taip pat prižiūrėdamos pasiligojusius, sergančius, neįgalius asmenis šeimose, galime kompensuoti kokiais būdais. Žinoma, galima eiti tokiu keliu, kaip einam dabar mes jau eilę metų, kad vis mažinam socialinę atskirtį, didinam tam tikras socialinės išmokas, tačiau mes jau eilę metų, būdami Europos Sąjungos narėmis, vis dėlto iš Europos Sąjungos lėšų panaudojame mažai fondų tikrai, kad galėtumėm vystyti savo socialinę infrastruktūrą, kuri Lietuvoje yra labai, na, sakykime, silpnai išvystyta mano supratimu ir tikriausiai tam pritartų ir ekspertai. Investicijos į socialinę sferą metai iš metų Lietuvoje visada yra tos podukros vaidmenyje ir vis nesulaukia jokio prioritetinio dėmesio. Na, sakykime, savivaldybėse. Šiandieną, jeigu paieškotumėm, retoje, kurioje mes surastumėm išvystytą socialinę infrastruktūrą, kur yra paslaugos teikiamos šeimoms, moterims, kur galima rasti atokvėpio paslaugas, galima rasti, reiškia, kokybišką pagalbą į namus, lankomąją globą ir kitas panašias visas paslaugas, kurios yra taip įprastos gerovės valstybėse, kur valstybė ir politikai supranta atsakomybę, kad jeigu tu negali mokėti didesnės algos ir priversti verslą mokėti didesnės algos, tai yra pasidalinti įtraukaus augimo vaisiais su visa visuomenė, tai tada tu supranti, kad turi prisimti atsakomybę iš valstybės biudžeto. Skirti daugiau lėšų, kurios būtų nukreiptos į socialinę sferą ir socialinę infrastruktūrą. Pas mus trūksta ir gerų valstybinių priežiūros įstaigų, pas mus trūksta ir privačių įstaigų. Konkurencija yra maža, paslaugos yra neįkandamos. Na, pagalvokit, jeigu Vilniuje reikia mokėti 500 eurų, kad galėtum vaiką į lopšelį leisti, tai kokiagi čia ta jauna šeima gali rasti tokias galimybės? Labai reta kuri. O po to mes stebėmės, kad mūsų žmonės emigruoja ir kad mūsų laukia net mažiau negu už 10 metų demografinis iššūkis. Tai iš tiesų tokių paslaugų spektras turi būti mūsų dėmesio laukia ir labai apmaudu iš tiesų, kad ir parlamente mes turime mažai tų moterų politikių, kurios galėtų įtikinamai ir per biudžeto formavimo procesą. O dar svarbiau, ir tuo metu, kai eina mokestiniai paketai, kad mes galėtumėm labai aiškiai pasakyti, kad reikia daugiau perskirstyti per valstybės biudžetą, nes mums reikia geresnių, daugiau kokybiškesnių viešųjų paslaugų, kurioms reikia skirti ir daugiau viešųjų finansų, ir jos yra ir iki mokyklinis ugdymas, ir švietimas, ir sveikatos apsauga, kad mes galėtumėm iš tiesų šitoje šalyje gyventi, o nenorėti bėgti iš jos. Už tokį socialdemokratinį pasisakymą. Mes esame visi visos skirtingų ar ne politinių pažiūrų, kaip matom, skirtingi ir akcentai, ir matyt, tai yra labai gerai. Dabar perdodu žodį Rimantei Šalaševičiūtei, kuri yra buvusi sveikatos ministrė, daug metų dirbo ir šioje srityje ir kitose. Manau, irgi įneš naujų minčių. Prašau, Rimantė. Ačiū labai. Na, pirmiausia, turbūt norėčiau pastebėjimą tokį, kad dalyvaujant susitikimuose, ypatingai su jaunimu, yra iškeliamas klausimas, jaunimas kelia klausimą. O sakykite, kodėl tiek mažai Seime yra moterų? Ir iš tiesų, kaip Irena Šiaulienė sakė, praeitą kadenciją buvo 34, šią yra tik
30 ir kodėlgi mes negalim pasiekti, kad moterų būtų daugiau parlamente, nes iš tiesų aš visada atsakydama pabrėžiu, kada sudaromi yra atskirų partijų sąrašai, kuriuos įrašomi vienmandatininkai ir daugiamandatininkai, moterų būna iš tiesų daug, vos ne pusė, bent trečdalių visada būna. Tačiau rinkimai baigėsi ir kiekviena frakcija, na dabar daugiausia turi valstiečių, berods 12 moterų iš jų yra išrinkta, o kitos, tai, na, kitos frakcijos ženkliai mažiau. Ir man atrodo, tai yra problema viena ir didžiausia ta, kad mūsų rinkėjai, o rinkėjai yra, na, jeigu taip pasižiūrėjus, bendrai yra daugiau vyresnio amžiaus, jie yra tokio mąstymo, kad vyrai geriau valdo valstybę. Kas iš tiesų ypatinga, jeigu mes žiūrėsim į socialinę sferą, į būtent ir socialinius klausimus, sveikatos klausimus, vienareikšmė yra pripažįstama, kad moteris yra jautresnis. Moteris nepriima staigių sprendimų apmasto, moteris turi tam tikrą patyrimą ir todėl, na, rinkėjai turėtų vis dėlto, mes turėtume moteris rinkėjus įtikinti, kad reikia rinkti mus. Moteris. Bet labai teisingai buvo pastebėta, kad ir vyrai turi suvaidinti tam tikrą vaidmenį. Mes neseniai buvome Maroko ambasados kvietimu Marokė. Ir žinot, 11 iki 11 metų parlamente 395 nariai yra, buvo tik dvi moteris. Tačiau 11 metais prezidentas pareiškė, kad vyrai, moteris turi turėti lygias teises su vyrais ir reikia siekti tų teisių moterim pačiom. Ir būtent dabar, kai mes buvom iš 395, net 82 išrinktos moteris ir prie visų svarbiausių klausimų sprendimo, būtent jos pasako savo tokią tvirtą nuomonė. Na, o kalbant apie sveikatos klausimus, aš iš tikrųjų džiaugiuosi, kad šitam forume yra net dviejose plenariniuose posėdžiuose numatyta kalbėti apie sveikatą ir kas mums turbūt truputėlį nauja bus, tai sveika moteris, sveika ekonomika ir gyvendinimas pasaulio mastu. Ir čia būtent bus kalbama apie viešo ir privačiojo sektorių partnerystę, siekiant užtikrinti moterų sveikatą ir iš tikrųjų mums bus galimybė ir paklausyti, kaipgi privatus ir viešas sektoriai bendradarbiauja šitoje dalyje, nes vėlgi labai teisingai buvo pastebėta, kad jeigu žiūrint į BVP paskirstimą, kada sveikatai numatyta tik 3,9 ir praeitą kadenciją turėjo būti 4,2%, iki to mes nesugebėjom pasiekti. Ir net man kaip sveikatos ministrai vykstant į užsienį Europos Sąjungos valstybės, labai dažnai klausdavo, o kaipgi jūs apskritai išgyvenate, o išgyvename mes pakankamai gerai pagal turimas lėšas, gal kiek iš tikrųjų lietai medikam atlyginimai didinami, ypatingai viduriniajam personalui, slaugytojom, tačiau atlyginimai jų buvo pradėti didinti palaipsniui nuo 2015 metų ir yra. Na, turim tokių vilčių, kad iš tiesų šiais metais turėtų įvykti esminis lūžis su medikų atlyginimu didinimu, nes įvertinant gydymo kokybę, įvertinant tai, ką mes turime būtent ir pagal išsilavinimą ir pagal gydymo įstaigų įrangą, tai iš tikrųjų reikia pasidžiaugti, kad mes tikrai esame, na, net ne viduryje, aukščiau turbūt vidutinių rodiklių Europos Sąjungoje, aš nekalbu, jeigu apskritai kalbėt pasaulio mastu. Ir, na, atskira diskusija taipogi numatoma yra apie lygią prieigą gimdyvėm prie sveikatos priežiūros paslaugų, tai aišku, liestų ir naujagimus. Ir čia mes iš tiesų turime kuo pasigirti, nes Lietuvoje eilę metų jau naujagimų mirtingumas yra
praktiškai vos ne žemiausias visoje Europos Sąjungoje. Tai reiškia, kad mes ir atliekamais tyrimais, ir medikų gebėjimais, ir būtent vis naujesnė įranga, inovatyvę įrangą galim pasiekti tų gerų rezultatų. Kadangi laikas ribotas, tai gal tiek. Dėkui labai. Kaip sakoma, paskutinė, bet neprasčiausia, ne, kalbės mūsų kolegė Popovienė ir Raminta Popovienė, ir ji palies neįgaliųjų temą ir matyt dar kitus klausimus, kurių irgi nespėjome čia aptarti. Ačiū pirmininkaujančiai. Iš ties labai džiaugiuosi, kad šis moterų politikos lyderių forumas vyksta Lietuvoje ir man taip pat bus galimybė dalyvauti. O šiandien, kalbant apie moteris, norėčiau paliesti vieną iš jautriausių neįgaliųjų grupių, tai būtent moteris su negale. Ir nors mes iš tiesų galime pasidžiaugti moterų su negale pasiekimais ir sporte, ir meno, ir verslo srityje, bet vis dėlto teigiame, kad siekti profesinės ir asmeninės laimės joms yra ypač sunku. Negalę turinčios moterys, kaip ir minėjau, viena jautriausių visuomenės grupių, kadangi patiria būtent daugialypę diskriminaciją dėl lyčių nelygybės ir neįgalumo stereotipų. Jos taip pat atsiduria prastesnėje situacijoje, lyginant su negalę turinčiais vyrais darbo rinkoje ir švietimo sistemoje. Tai pripažįsta įvairios tarptautinės žmogaus teisų ir negalės srityje veikiančios organizacijos. Ši problema iš tiesų įvardyjama ir tarptautiniuose dokumentuose, pavyzdžiui, tokiuose kaip Europos parlamento rezoliucijoje dėl neįgalių moterų, Europos parlamento rezoliucijoje dėl neįgalių moterų padėties Europos Sąjungoje, žmogaus teisų taryboje ir panašiai. Būtent dalyvavimas darbo rinkoje yra viena iš sričių, kuriuose negalę turinčios moteris gali būti itin pažeidžiamos dėl abiejų diskriminacinių pagrindų sąveikos, daugialypės diskriminacijos dėl lyties ir dėl neįgalumo. Yra atliktas lygių galimybių kontrolieriaus tarnybos inicijuotas tyrimas negalę turinčių moterų padėties tyrimas, kuris atskleidė, kad neįgalios moterys susiduria su daugiau problemų dar ir dėl to, kad būtent trūksta negalę turinčių asmenų teisių gynėjų, neskiriant dėmesio lyčių aspektams. Organizacijos, kurios kovoja už moterų teisės, būtent nesidomi moterų neįgalumo aplinkybėmis ir pasiekmėmis. Tai pripažįsta tarptautinės žmogaus teisių ir negalios srityje veikiančios organizacijos. Kalbant apie neįgalių moterų padėtį, iš tiesų galime sakyti, kad taip, trūksta informacijos apie negalę turinčių moterų gyvenimo kokybę, reikėtų platesnės ir gilesnės duomenų analizės lyties aspektu. Šiandien galime teikti, kad iš visų Lietuvoje gyvenančių neįgaliųjų 54% yra neįgalių moterų, o dirbančių iš jų sudaro iš vis tik tai vos 1%. Taigi, nors ir tiek neįgalus vyrai, tiek moteris dėl visuomenės iš ankstinių nusistatymų ir stereotipų dar susituria su barjerais ir kliūtimis visapusiškai naudotims pagrindinėmis žmogaus teisėmis, patiria sunkumų vis gauti tinkamą būstą, naudoti sveikatos priežiūros paslaugomis, viešuoju transportu, švietimo, profesinio mokymo paslaugomis, sunku įsidarbinti, dažniau moteris patiria ir smurto apraiškas. Tačiau neįgalios moteris patiria ir daugeriopą diskriminaciją dėl lyčių nelygybės, amžiaus, kultūrinio, socialinio elgesio ir neįgalumo stereotipų. Be to, neįgalioms moterims palyginti su neįgaliais vyrais yra sunkiau įsidarbinti, mažiau švietimo galimybių. Ir šiandien aiškiai galime pasakyti, kad įsidarbinti problema yra labai didelė įvairioms negalioms, nes labai daug yra nepritaikytų darbo vietų būtent regos, klausos ar fizinę negalę turinčiems asmenims. Jungtinių tautų neįgaliųjų teisių konvencija šiandien pripažįsta, kad neįgalioms moterims ir merginoms jų šeimose ir kitoje aplinkoje dažnai kyla didesnis smurto, sužalojimo, piknaudžiavimo, pleidimo ar priežiūros trūkumo, blogo elgesio su jomis ir išnaudojimo pavojus, pabrėžiama būtinybė atsižvelgti lyčių aspektą dedant bet kokias pastangas, kuriomis būtų siekiama, kad neįgalus asmenys galėtų naudotis visomis žmogaus teisėmis ir pagrindinėmis laisvėmis. Taigi galimybės dalyvauti darbo rinkoje
nepagarba viešajame transporte, sveikatos ir švietimo paslaugų infrastruktūros prieinamumas iš tiesų Lietuvoje dar yra mažas. Taigi, kalbant apie neįgalių moterų padėtį, šiandien iš tiesų turėtumėm dėti visas pastangas ir mes, moterys politikės, kad būtų užtikrinta neįgaliųjų moterų teisė gyventi savarankiškai, kad kiekviena mergina moteris, bet kur Europoje turėtų galimybę įgyvendinti visus savo siekius, įgyvendinti savo talentus, savo planus. Ir aš labai tikiuosi, kad kaip ir Aušrinė minėjo, kad įvairiose srityse, įvairiais aspektais šiame forume taip pat bus paliestos ir neįgaliųjų moterų problemos ar jų teisių gyvendinimas. Dėkoju, Raminta. Iš tikrųjų, daug turinio pasakėme, gal porą minčių karštų aktualių, apie kurias vis dėlto dar nei viena iš kolegių nekalbėjo. Mes, jeigu matome galbūt skirtingus kelius moterims įsitraukiant į darbo rinką ar, nežinau, gerovės valstybės klausimais, bet manau, visa šita delegacija sutiktų su manimi, jog turime bendrą poziciją dėl abortų draudimo klausimo, kuris yra vis gražinamas į Seimo koridorius, komitetus ir į pavasario šiuo atveju sesijos darbotvarkę. Tikimės, kad Airijos referendumas bus ženklas, kad šito klausimo matyti, prie šito klausimo grįžti nereikėtų, o grįžimas sukurtų tik tai daugiau problemų, negu jas spręstų. Ir antras klausimas vis dėlto yra smurtas artimoje aplinkoje ir Stambulo konvencija. Mes laukiame premjero lyderystės, mes laukiame Seimo pirmininko lyderystės, nes būtent jie gali ne tik nusifotografuoti, kai buvo ar ne prieš rinkimus, užrašų ratifikuokime Stambulo konvenciją, bet iš tikrųjų parodyti konkrečius žingsnius tai darant. Tai ačiū visiems. Jeigu yra klausimų arba atsakymų į kažkokius tai klausimus, tai prašom ir auditoriją pasisakyti. Prašau. Gal apibendrinant vis dėlto, ko tikisi Lietuvos delegacija iš šio suvažiavimo? Na tai visų pirma, žinoma, tikimės, kad Lietuva pasirodys labai gerai kaip na, ta šalis, kuri priima į svečius, kad mes na, sugebėsime užtikrinti sklandų pirmiausiai renginio įvykimą. Lietuva daugeliu dalyvių yra tolima šalis ir nežinoma šalis, nežinomas kraštas, tai kaip čia viskas vyksta, koks tas gyvenimas. Taigi yra didelė reklama Lietuvai taip pat. Antras dalykas, vis dėlto na, mūsų delegacija irgi pasiruošusi įsitraukti į tas turinio diskusijas, ne tik mokytis, bet galbūt ir pasidalinti gerąją ir taip pat blogąją praktiką iš savo na, politinės patirties. Tai yra, na, gal du tokie aspektai. Apskritai, tai yra didelis šansas Lietuvai, nes dažnai tokie renginiai nevyksta. Lietuva yra pirmoji iš mūsų kaimyninių šalių, kurie turi galimybę surengti tokią aukšto lygio renginį. Tai yra ir patirtis tiek ir mums politikams, tiek ir visiems žmonėms, kurie prisideda prie šito renginio. Tai iš tikrųjų dėl to galima pasidžiaugti. Ar yra kas norėtų papildyti, prašau. Monika ir Irena. Labai trumpai gal pasakyčiau tokio postumio. Tikėjimas yra, kad postumis gali įvykti, todėl kad visgi mes taip pat, teisingai sako Aušrinė, turime kuo pasidalinti, bet čia kaip ir ta mentorystė. Kartais silpnesnėm moterim reikia stipresnių moterų mentorystės tam, kad jos galėtų priimti sprendimą greičiau daryti vienus ar kitus dalykus, tai taip pat ir su šalimis. Mes matysime labai daug gerųjų praktikų pas kitus, kurios galėsime perkelti pas save, taip pat ir patys pasidalinti savo sukauptą patirtimi. Bet svarbiausia, kad
tai nebūtų simboliniai dalykai, kad štai įvyko toks summitas, jisai pasibaigė ir mes likome ten, kur esam. Tai man atrodo labai yra svarbu, kad būtų postumis, toks kvietimas veiksmui, eiti toliau, įsitraukti kuo daugiau žmonių, išgirsti, kad tai yra tema, kad tai yra svarbi tema, kad jos išvados arba galimos pasiekmes gali nulemti tiek demografinius, tiek ekonominius aspektus ir mes rastumėm vis daugiau kalbėtų ir sprendimų priėmėjų šioje temoje. Pratėsiant tai, ką pasakė kolegės, galėčiau pasakyti, kad tas postumis būtų svarbus tuo, kad laužytų stereotipus, nes didžiosios pasaulio lyderės, jeigu imsim ir tą pačią Angelą Merkel, jinai yra sulaužusi stereotipą moters politikas, pažiūrėkit, niekas nekyla net klausimų mums dėl jos aprangos, visi žinom, tradicinė, standartinė, bet jinai yra viena, kaip sakoma, išvedančių pasaulio lyderių ir kita, kalbant apie stereotipus ir moterų dalyvavimo svarbą visuomenės gyvenime, ne tik pagal statistinį rodiklį, kad beveik visose visuomenėse 50% sudaro mūsų moteriškoji giminė, bet ir kita prasme, kadangi ne viena valstybė, net didelės pasaulio ekonomikos šiandien nelaiko savęs tiek turtingomis, ką yra pastebėjusi ir per savo rinkiminę kampaniją Hillary Clinton, kuri irgi video reiškia savo reportažų, sveikins mūsų forumo dalyvės, jog moterų žinios ir kūrybiškumas turi tarnauti geroviai kurti. Tai yra svarbu ir tuo pačiu, jeigu kalbant apie pasaulinį kontekstą, kolegės užsiminė apie tai, kad vyrai taip pat turėtų keisti savo supratimą ir norėčiau vėlgi kaip pavyzdį pateikti Japonijos neseniai perrinktą ministrą pirmininką Abe. Man teko prieš porą metų būti, kaip tik buvo prieš rinkimus ir kalbėjo, kad moterų įtraukimas ne tik politiniam lygmenyje, bet ir verslo struktūrose, į įmonių valdybas, reiškia, jo yra vienas iš trijų pagrindinių rinkiminių klausimų ir jis akcentavo, kad 30% aukštų verslo ir politikos postų užimtų moteris, toks yra siekis ir net planavo, kad iš aktyvaus moterų įsijungimo į šalies politikos ir verslo tikslus tikisi 14% šalies BVP augimo. Įsivaizduojate, kokia yra potencija. O potencija yra visom prasmėm išsilavinimo, pasirengimo ir nebenoriu kartoti ir visais kitais parametrais. Todėl tiesiog šiandien demokratinė visuomenės raida, na, tiesiog jinai neįmani, ne kitaip, nes puikiai žinom, kad ir paukštis turi du sparnus. Ir jis sėkmingiau skrenda, jeigu mojuoja bus sparnai, o ne su vienu sparnu. Ačiū, ačiū Irenai už tokį gamtos motyvais apibendrinimą. Einame į priekį, tikimės, kad renginys padės Lietuvai eiti į priekį. Dirbame toliau, kad visi ir visos Lietuvoje jaustųsi gerai ir galėtų būti savimi ir save realizuoti. Dėkuoju už dalyvavimą šitame renginyje, spaudos konferencijoje. Ačiū žiūrėjusiems.